Sí, que es eso, no sé, ya que me encuentro aquí en los próximos videos. Seguimos con más. Te vengo a tocar especial y no es como chocar. Video para que somos un monstruo mucho better. Ya es igual. Gal. Eso es tipo que lo YouTube de Beto. Gato es que lo. Pero tú crees que lo YouTube. Yo no juro que lo Beto. Lama. Que juro en mano video. Estética de la persona. La bebé. Kurie nestato laikų, pavyzdžiui, tai nereik man laikų, tada reikia. Nu, nereik, jeigu jis man nestato, man nereik, jeigu laikų, todėl kad nu, čia blogi žmonės, jeigu nestato, nestato laikų. Jeigu va tai, stato, jeigu va tai. Čia spręsti, kas laik, kas nelaik. Nu, nes aš tai manau, kad galite laik vieną, nu, nors vieną, nors vieną. Ir ir mano kanalas T Gaming Lutu Gaming Lutu va toks va mano kanalas. Su jo aš galiu filmuoti video. Esu nefilmavęs daug video tarkim. Įkėlis jėtų. Pamatysite ten visus video, palaikinkit, pasistrabinkit ir numeruokit. Bet taip važiuokit. Tai čia va filmuoju viską. Taip padarau, ar ne? Filmuoju, taip filmuoju, medžius filmuoju. Tikrai gerai, labai jūs ačiū, kad spaudžiat tokius dalykus, nes, nu, pavyzdžiui, nes reikia tokiam žmogui turėti viską, nu, nebent namus, viską, šeimą, nu, gražiai labai reikia viską turėti. Tai, aišku, negalima turėti baisų dalykų. Nu, nevertingų dalykų. Žmonės visų, žiūrėkit, mano, čia katinas mano ačiūja. Nu, turbūt. Ir traktoris, va. Va, ten žmonės eina, ten va, ten rūbai mano kaba, ten va mašinos, ten va viskas. Man, nu jo. Tai kaip jo, visą gerą.